Skiepai yra laikomi vienu svarbiausių išradimų žmonijos istorijoje, padėję išgelbėti milijonus gyvybių. Tačiau tuo pačiu metu jie susilaukė vis didesnio pritarimo. Štai Prancūzijoje trečdalis gyventojų nelaiko jų saugiais. Taigi kas čia vyksta? Ar skiepai tikrai efektyvūs ir saugus ir kodėl žmonės jais nepasitikė? Šiai temai aptarti vėl turiu pastiprinimą. Sveiki, aš esu Dovilė, tinklaraščio Šiaip tai autorė. Savo tinklaraštyje aš dekonstruoju įvairius kasdienybės mitus. Skiepai labai gudriai išnaudoja natūralius imuninės sistemos procesus. Kai organizmą užpuola naujas virusas ar bakterija, imuninė sistema sugeba jį identifikuoti kaip žalingą ir pagaminti reikiamas priemones su jais kovoti. Kartu pagaminamos ir atminties ląstelės, leidžiančios greitai atsakyti grėsmei pasikartojus. Skiepuose esančios neaktyvios bakterijos, virusai ar jų dalys leidžia imuniniai sistemai saugiai mokytis apie juos ir pasigaminti reikiamų antikūnių kontroliuojamą aplinkoje. Skiepuose naudojamus virusus ir bakterijas reikia užauginti. Ir čia kyla galimos etinės dilemos. Dalis jų auginama mielėse ar sintetinėse augimo terpėse. Tačiau kai kurie iš jų ir kiaušiniuose, beždžionių kepenų bei pelių smegenų ląstelėse, kas gali būti problema žmonėm, nepalaikantiem gyvulinės kilmės produktų vartojimo. O kontroversiškiausia auginimui naudojama medžiaga – žmonių ląstelės paimtos iš abortuotų kūdikių. Šiuo metu skiepų gamyboje naudojamas dvi ląstelių linijos paimtos iš abortuotų embrionų 1964 ir 70-aisiais. Tad kyla klausimas, ar žmogus, nepritarantis abortui, neprieštarauja savo, naudodamas tokius skiepus? Vienas iš galimų atsakymų – Vatikano pozicija. Nors tokios vakcinos gamintojai ir platintojai prisideda prie moraliai neteisingo veiksmo, gydytojų ar tėvų prisidėjimas skiepijant yra labai silpnas. Turėtų būti išreiškiamas nepritarimas tokių skiepų naudojimui bei alternatyvų skatinimas. Tačiau, kai alternatyvų nėra ir nesiskiepijimas sukeltų riziką vaikų ar visos visuomenės sveikatai, jų naudojimas gali būti pateisintas. Skiepuose gali likti ląstelių, kuriuose buvo auginami virusai DNR fragmentų. Tačiau šių DNR fragmentų kiekis labai mažas, jie nesugebėtų sukurti žalingo baltymo ar juo labiau prisijungti prie paskiepyto žmogaus ląstelės DNR ir, kaip rodo tyrimai, žalos nesukelia. O jau prakalbus apie potencialiai žalingas medžiagas skiepų sudėtyje, dažnai baiminamasi dėl aliuminio. Jis naudojamas tam, kad sustiprintų imuninę reakciją ir reikėtų mažesnių skiepų dozių. Kadangi aliuminis yra trečias dažniausiai pasitaikantis elementas Žemėje, tai nenuostabu, kad jo galima aptikti ir daugelio maisto produktų. Vaisiuose, daržovėse, riešutuose. Vidutinis žmogus suvalgo apie 7-9 mg aliuminio per dieną. Naujagimis gauna apie 4,5 mg aliuminio iš skiepų per pirmuosius savo 6 gyvenimo mėnesius. Kaip palyginimui, krūtimi maitinamas su mamos pienu gauna 7 mg, o su kūdikių maistu 38 mg per savo pirmąjį gyvenimo pusmetį. Tyrimai rodo, kad ir skiepuose esantis aliuminis saugus. Jei reikėtų surasti žmogų, labiausiai visuomenėje pakuršiusi skiepų baimę, juo neabejotinai taptų dabar jau daktaro licencijos netekęs Andrew Wakefield. Jo 98 metais pasirodęs straipsnis teigia ryšį tarp tymų, kiaulytės ir raudoniukės skiepo bei autizmo. Pats tyrimas rėmėsi 12 vaikų medicinos istorijomis ir jų tėvų pasakojimais, kad praėjus porą savaičių po skiepo vaikams atsirado vystymosi ir virškinimo sutrikimų. Vienas iš kaltinimų, dėl kurių jis ir neteko savo gydytojo licencijos, buvo tai, kad Wakefield straipsnėje neatskleidė interesų konflikto. Tyrimas buvo finansuojamas tėvų grupės, kuri buvo iškėlusi ieškinį skiepų gamintojams dėl patirtos žalos. Taip pat procedūros nebuvo derintos su etikos komisija. O daugiausiai detalių atskleidė žurnalisto Brian Deere interviu su originalaus tyrimo dalyviais. Paaiškėjo, kad jų pasakojimai netitinka aprašytų. Daliai vaikų pirmieji simptomai pasirodė tik po 2-6 mėnesių po skiepo, o kai kuriems vystymosi sutrikimai buvo pasireiškę dar prieš skiepijant. O kas svarbiausia, bandymai pakartoti šios rezultatus buvo nesėkmingi. Geriausiai skiepų efektyvumą parodo istorinis sergančiųjų sumažėjimas. Yra teigiančių, kad tai nulėmė ne skiepai, o tiesiog geresnė higiena ir medicinos pažanga, kas iš dalies yra tiesa. Tačiau atrodo neįtikinamai, kai konkrečios ligos sergamumas sumažėja būtent po jos skiepo atsiradimo, pavyzdžiui, poliomielito 55 metais, bet tos pačios jo mirtingumą sumažinusios geresnės higienos sąlygos laukia iki 63 metų, kol pasirodys tymų skiepas, kad tik tada pradėtų tymų sergamumą mažinti. Tas labai aiškiai pasimato ir su ligų protrūkiais po skiepijimosi sumažėjimo, kai sergamumas vėl nukrenta išaugus pasiskiepijusių žmonių kiekiui. Kaip kad nesenutiko su Samoa tymų protrūkiu. Šioje
200 000 gyventojų turinčioje salų valstybėje nuo tymų pasiskiepijusių skaičius ilgą laiką buvo gana aukštas, virš 90%. Tačiau 2018 metais po skiepų mirė 2 vaikai, kai vėliau paaiškėjo dėl į skiepus įmaišyto pasibaigusio galiojimo anestetiko. Šis įvykis paskatino abejonę skiepų saugumu ir vaikų skiepijimas drastiškai nukrito iki 31%, ko pasekoje prasidėjus tymų epidemijai susirgo beveik 6000 žmonių, iš kurių 83 mirė. Pagrinde vaikai. Panašu, kad skiepai yra vieni labiausiai ištirtų vaistų, su porą metų trunkančiais tyrimais prieš jų paleidimą ir tolesniais stebėjimais jau pradėjus juos naudoti. Pavyzdžiui, nesenai peržiūrėjus veiksmingumą, nustatyta, kad 2 skiepo nuo žmogaus papiloma viruso dozės efektyvumu prilygsta 3 ir jų pakanka, dėl ko sumažintos rekomendacijos. Skiepų efektyvumas, kaip ir kitų vaistų, deja nėra 100%. Kartu jie gali sukelti ir šalutinį poveikį. Dažniausiai tai yra išbėrimas, paraudimas, galvos skausmas, o štai 1 iš milijono gali pasitaikyti ir rimtesnė reakcija. Kalbant apie tėvus, kurie abejoja ar skiepyti savo vaikus, svarbu suprasti, kad jie linki savo vaikams gero ir nuoširdžiai baiminasi dėl jų sveikatos. Bėda ta, kad jų baimės, bendražmogiškas mąstymo klaidas ir žinių trūkumą išnaudoja abejonės dėl skiepų skleidžiantys aktyvistai. Jie taip įtikina tėvus, kad būtent nesiskiepijimas yra geriausias sprendimas. Taigi, plačiau apie tas silpnasias vietas, kurias išnaudoja aktyvistai. Nagrinėjant antivakserių argumentus, nesunku pastebėti vyraujančias kelias mąstymo klaidas. Polinkis priežastiniais ryšiais susieti vienas po kito sekančius įvykius. Jei vaikas gauna skiepą ir po savaitės suserga, vadinasi čia nuo skiepo. Jei suserga po 2 valandų, irgi nuo skiepo. Variantas, kad ligą galėjo sukelti koks nors kitas su skiepu nesusijęs įvykis, net nesvarstomas. Motyvuotas mąstymas. Polinkis ginti savo išankstines nuostatas. Tai yra, kai atsirenkama ir įsimenama tik mūsų nuomonę patvirtinanti informacija, o mūsų įsitikinimams prieštaraujantys įrodymai atmetami. Jei koks nors prastas tyrimas patvirtina antivakserio nuomonę, jis mielai tą tyrimą išsisaugos ir juo dalinsis su kitais. Bet jei bus išleistas metodologiškai stiprus jo nuomonės nepatvirtinantis tyrimas, jis pradės baksnoti į tyrimo netobulumus ir kelti mokslininkams neįmanomai aukštus reikalavimus. Natūralumo išaukštinimas. Įsitikinimas arba intuityvus jausmas, kad viskas, kas natūralu, savaime yra sveikiau ir naudingiau, o tai, kas sukurta žmogaus, žalinga ir vengtina. Toks įsitikinimas yra klaidingas, nes gamtoje pilna nuodingų medžiagų ir apskritai gamta nėra mąstanti būtybė besirūpinanti mūsų išlikimu. Savo išlikimu mums tenka rūpintis patiems. Tuo tarpu žmogaus sukurti dalykai gali būti visiškai saugus ir reikalingi geresniai gyvenimo kokybei užtikrinti. Taigi kiekvieną atvejį reikia vertinti atskirai. Negebėjimas racionaliai įvertinti rizikos. Daugelis skiepų atsisakančiųjų taip elgiasi manydami, kad vakcinų keliamos rizikos yra didesnės nei rizika nepasiskiepijus susirgti ir nukentėti nuo ligos komplikacijų. Kadangi vakcinavimas skirtas ligų prevencijai, priimant sprendimą ar skiepytis, reikia galvoti apie ateitį ir apie tikimybės. Skirtingai nei pavyzdžiui tuomet, kai žmogus karščiuoja ir renkasi, gerti ar negerti paracetamolį. Be to, visuotinė vakcinacija nulėmė tai, kad dabartiniai žmonės yra pernelyg nutolę nuo realių ligų protrūkių. Jiems sunku įsivaizduoti, kokius padarinius gali turėti tokios neva vaikiškos ligos kaip tymai protrūkis. Visa tai iškreipia realios rizikos suvokimą. Atrodo, kad skiepai yra rizikingesni nei nesiskiepijimas. Taip pat, nors jis skamba paradoksaliai, žmonės labiau linkę gailėtis dėl to, ką padarė, nei dėl to, ko nepadarė. Tai yra, skiepytis vengiantys žmonės mano, kad labiau gailėtųsi, jei paskiepijus vaiką jam pasireikštų šalutinis skiepų poveikis, nei kad tuomet, kai jų nepaskiepytas vaikas apsirgtų kokio nors poliomielitu ir būtų suparalyžiuotas. Dar labai svarbus aspektas – kompetencijos trūkumas. Lengviau įtikinti žmogų, kuris nemoka arba neturi laiko atsirinkti ir skaityti patikimų tyrimų. Nesuprasdami statistikos, žmogaus imuniteto, ligų eigos bei plitimo, vakcinų veikimo, jie mokslinius duomenis interpretuoja itin ribotai. Taigi, jie pasikliauja tuo,
ką jiems sako bendraminčiai ir charizmatiški autoritetai. Ir visame tame klesti pseudoekspertai. Žvaigždės, politikai, šiaip visokie veikėjai savo charizmą pelno žmonių pasitikėjimą ir puikiai išnaudoja jų silpnąsias vietas. Jie generuoja įtikinamai skambantį turinį nukreiptą prieš skiepus, rašo tekstus, montuoja video, verčia straipsnius, tvindo diskusijas, šmeižia mokslininkus, taip sukurdami pseudo kontroversiją. Tai yra įspūdį, kad mokslinėme diskurse iš tiesų egzistuoja dvi vienodai pagrįstos stovyklos, nors realybėje situacija visiškai nelygiavertė. Dauguma mokslininkų neabejoja vakcinų saugumu. Žinoma, į tai antivakseriai reaguoja skleisdami konspiracijos teoriją, kad visas mokslas yra nupirktas farmacininkų. Jie skleidžia abejonės dėl skiepų per viešus debatus, rašydami peticijas, dalindamiesi asmeninėmis istorijomis, skleisdami melagingas naujienas. Bet moksliniai klausimai turėtų būti sprendžiami moksliniais metodais. Tai yra, abejojantieji vakcinų saugumu mokslo bendruomeniai turėtų pateikti kokybiškus tyrimus. Taigi, skiepytis atsisakantys žmonės nėra blogi. Jie nuoširdžiai rūpinasi dėl savo ir kitų gerovės, tik dėl žinių trūkumo jie priima ne patį racionaliausią sprendimą.